Čia Lašas. Lašas. Jau tas pats. Po Jūs ką, juokaujat? Lašo. Eik tu. Lašas po Lašo. Taip, klausau. Labą dieną, kaimynas skambina. Ko nori, po velnių? Ir man malonu jūsų balsą girdėt. Ko nori? Klausykit, jūs nepykit, aš geruoju, turiu aš tokį pasiūlymą. Nu. Klausykit. Nu, Siūlau pasukti laikrodžių rodikles dar 1 valandą į priekį. sukau jau. Tai aš siūlau dar 1 valandą į priekį pasukt. Kodėl? Bet čia tik mūsų namo gyventojai turės savo laiką. Nu, ir kas tai iš to bus? Labai daug pliusų. Nu gerai, dabar ant kiek man pasukt? Pasakau ant vienų, tai ant 2 valandų, ne? Teisingai, būtent taip. Tai ir kam tas viskas? Labai daug pliusų. Kokiu pliusu pasakyk? Aišku, kelsimės anksčiau, bet darbą anksčiau baigsim. Darbė? Ai, nežinau. O turi būtinai visas namas sukti? Jo, jau visi kaimynai pasuko, tik dar Konstancija iš 11 nepasuko, laukia, kol jūs persuksit. Ai, kaip gerai būtų, kad jūs pasakytumėt. Davai darom renovaciją, tai aš tuoj pat pašokčiau. Aš apie renovacijos idėją būtinai pamastysiu, o dabar grįžtant prie laiko, tai jeigu pasuksit į priekį dar 1 valandą, niekada niekur nepavėluosit, irgi pliusas. Dar į priekį. Tai dabar kiek turi būti? Dar 1 į priekį. Vaje. O kaip dirbaisi, kaip darbaisi? O kaip aš vaikui pasakysiu? Pavyzdžiui, jis kur nors susitars, jis atvažiuoja rytoj. Jis kur nors susitars. Pasilaikas vienas, ima biliakę visur, o pas mus kitas. Tai liepkite ir jam persukti. Nu, pažiūrėsiu. Ai, o ką tą darys, jeigu aš nepasuksiu? Tai tas pats. Nu, ne tas pats. Jūsų laikas juk su kaimynais skirsis. Jo, logiškai tai taip. Tai aišku, kad logiška. Ant 2 valandų vpiriuot. Tikrai taip. Gerai. Tai gerai sutarėm. Iki. Davai.